Palydėtas siūruojančio Rubikių ežero nendrių, Anikšta pasileidžia tarpukalnio kloniais, sukdama vingį po vingio, apriečia kalvas, kaskart vis labiau įsismagina bėgti. Nuostabus Anikštos pakrančių vaizdai, tačiau ne tik pasigražėti jais galima, nuo seno Anikšta tarnavo žmogui. Nuo Žežubrio prasideda ypatinga Anikštos dalis, jos slėnis čia labai gilus. Stačia šlaitis lyg kanjonas. Todėl čia 1958 metais buvo pastatyta vandens elektrinė ir du malūnai. Kokią naudą žmogui atnešė šie išradimai, kaip palengvino gyvenimą. Ilgus ir niūrus vakarus nušviesdavo jauni žvakės, o elektros lemputės šviesa. Kiek daug žmonės apie tuos laikus pasakoti gali. Pasidalinti prisiminimais apie tą tolimą ir nebeatpažįstamai pasikeitusi gyvenimą. Čia užtvankų padarytų, akmenų dėja visą, ten buvo labai, kaip sakant, sunkus darbas žmonės dirba to laiko. Jokios technikos nebuvo. Ir žinot, kad čia žmonių, tad kolkės, tai buvo žmonių daug. Tai vežė. Ir čia brukavoja šitų kanalų iškasę. Vasarų, kai sausa, tai nuo 12 nakties uždarydavo, kad vandenio iš upelės prieitų. Elektrinė buvo Anykščiam užteka visiems. Šiandien sunku įsivaizduoti, kad toje mažytėje Anykštos upelėje buvo ir vandens malūnai. Vienas iš jų Burbiškė. Juk malūnas tuo metu buvo be galo reikalingas. Iš visos apylinkės čia žmonės suvažiuodavo grūdų miltams malti, o be jų ir dar įvairių kruopų prisigamindavo perlinių, miežinių, kvietinių. Ne tik suaugę malūnų džiaugėsi, jis ir vaikams laimės atneždavo, juk šiuose vandenėse jie prisigaudydavo pačių didžiausių žuvų, kurios dabar jau tik prisiminimuose gyvos. Naudinga buvo elektrinė. Naudingi ir malūnai. Net nenaudingi, o tiesiog būtini. Dabar iš viso to teliko praeitį menantis griuvėsiai, o senus malūnus pakeitė nauji technikos stebuklai. Tik iš kažkur suvėjo taidį. Jau nieko nebėra, o sako buvo. Ir nebėra sapnų, ir nebėra malūnų.